Sveiki. Mano vardas yra Ąžuolas. Jūs tikriausiai mane atsimenate iš tokių laidų kaip Upokšnis už nugaros, arba paskutinėme sezone tikriausiai teko matyti bent kelias serijas Vienas tarp spyglių. Mane pasiekė žinios. Elektroninės muzikos draustinis. Tik įėjus va šitą draustinį, tu iškart pajunti kažkokį virpėsi. Dabar va, kitas objektas iškart galiu pastebėti. Aha, aš bandau iškart jį paliest. Taip. Tai yra materija, iškart matosi oda, svetimkūnis gamtoje. Aš iškart galiu teikti, kad tai yra radinys. Tai ir iškart jį galėt pažinti, kodėl, nes tai yra oda. Ir tai yra vadinama tarp žmonių. Pidarastkė. Ir aš ją pasidėsiu va čia šalimais prie akmenio, o morozų nerasta. Morozų nėra. Gal jis kažkur nubėsė, gal toliau kažkur. Gal išdešiojo žvėris, gal jis eidamas pastipo ir čia liko tik jo atributika. Aš nežinau. Bet vienas klausimas mane iškart neramina, kaip ir jūs. Kokios priežastys jį čia nais atgabeno? Toks draustinis vis dėlto yra, tai nėra natūrali morozų terpė. Ir štai jums paminėsiu kelias priežastis. Pirmoji priežastis būtų ta, kad draustinėje čia negroja šudina muzika. Antroji priežastis tai yra atstumai. Draustinėje, kaip matote, aš atėjau iš ten, iki čia, tai buvo geras gabalas kelio pėsčiomis. Čia negali važinėti su Golfu, negali važinėti su Audi, su BMW, su Coupe, su A4, A6, A3, A2. Tu negali to padaryti. O į marozai gali nueiti kiek? Kokius atstumus jie įveikia dažniausiai? Tai yra nuo kiosko iki automobilio. Arba nuo prekybos centro durų iki stovėjimo aikštelės parkingo pažymėtų invalido ženklų. Ir paskutinė priežastis, dėl kurios jie čia negali veistis. Štai. Kas čia yra? Kas čia yra? Čia. Lietus? Ne. Medžiai? Ne. Tai yra gamta! Dėl to jiems labai yra sunkus prasimaitinimo kelias, gyvenimo kelias. Tada jų jėgos vėl senka, kojos linksta, ima prunkšti ir galiausiai veidu į samanas dvesia.